Lietuva tarsi elektros šokas vis nukrečia tragiškos, kurdžių, girto kliaujančių, dažnai daugiavaikių šeimų istorijos. Vis tik vargingiau kelias mažilius auginančių šeimų munduras, tropiai blizgina taurelės neprisileidžiančių šeimų gyvenimai. Kuklus, tvarkingi ir iš dėlės meilės vaikams. Taip surviliškėje gyvena ir Jurgito Stankienė šeima. Moteris su vyru augina tris berniukus. Nors šeimos būstų daug ko trūksta, bet čia švaru, saugu ir šilta. Na ir sunkių dienų yra lengvų. Nu. Visai būna, kaip ir visur. Matau, pas visus tai būna. <laughs> o kas yra sudėtingiausia, ko galbūt labiausiai trūksta, labiausiai reikia? Kad visko po truputį turim, nėra taip, kad nu, nebūna tokių dienų, kad kažkotais labai jau reiktų. Ar sulaukite pagalbos, tarkim, seninijos ar iš kitų žmonių? Seniinijos labai daug sulaukėm. Ar iš jūsų dabar, ar iš vykondos <laughs> <iš> <laughs> sulaukėm, iš visur sulaukėm po truputį pagalbos. Iš visų žmonių. Kas gali tas to padeda. Patys tengiamės viską ant savęs, patys ant kojų stojamės pagrindu. Niekas taip nėra, kad jau grinai rentų iš šonų. Patys tengiamės. Abu du su vyru labai stengiamės. Vyras dirba, aš irgi dirbu, bet pa va dabar. Vaiku čia sauginu. Koncerno Vikondą remiamas labdaros ir paramos fondas Viltis Vikondai ir Gito šeimai padovanojo sudėdamą lovą. Fondo direktorė džiaugiasi, kad aplankyta jauna šeima ant kojų, kiek įmanydama, stojasi pati. Ši šeima yra, reiškia, jauna šeima, kur augina tris vaikučius, kur patys kabinasi gyvenimą. Tiesiog, kaip, kaip sako, nieko nelaukia pagalbos, jie patys kuria, darosi. Bent pažiūrėjus į šitą namelį, matosi, kad iš tiesų tai senas namelis, bet matosi, kad vyksta judėjimas, gimsta gyvybė šitame name tiek išorėje, tiek viduje. Tiesiog va, matome nesenai užtverta tvora. Tai senininėje davė pastabą, kad vaikam yra nesaugu ir labai greičiai mes suriegavo ir tiesiog iš karto atsirado atverta tvora. Gyvybė šitame kieme turbūt ir naujai pasodintos pušelės matosi. Aš manau, kad ta šeima, šitą namą atstatys ir gyvenimas vyks ir vaikų čia žauks laimingi. Fonda vadovė pastebi, kad dažniausiai rajono šeimoms reikia būties technikos - viryklių, šaldytuvų, skalbyklių ir baldų.